Niska nelabai kaip atrodo po varžybų. Visi kampai dabar apibrūžinti. Ne vienas sveiko neliko. Praktiškai visi ratai gavo kontaktą irgi. Visas panelės nubrūžintas. Pirma bankė buvo kabinau galų. Čia šitą vietą. Atmetė ir tada plovau priekiu. Išsitaškė visas radiatorius, interkuleris, telkas suėjo. Feną užrėmė į variklį eilinį kartą, nes čia viskas minkšta. Čia jau patiesinta, bet ir ten buvo užremta. Kapotas, bumperis išsitaškė gabalais, lempą nulūžo. Na žodžiu, važiuokliai tai ten irgi buvo reikalų, bet kaip ir patvarkė hebra. Čia Martynas įvažiavo top 32 kovoj, miški šonas nubrauktas. Čia su Oskaru buvo kontaktas, čia jo ratas buvo. Nu, tai žodžiu, pašventino dar kartą tą pačią vietą. Lempis kilo, čia viskas sulankstyta. Aišku, eilinį kartą bagažinė visą nuėjo, nebeužsidaro normaliai. Tarpas toks. Nu. Žodžiu, čia nebesueina, nes užsispaudė. Panašu, kad bus kažkur tai čia, kažkur linkė, čia. Nu, bet nežinau, ar tvarkysiu tą kampą greitų metu, nes nelabai yra laiko. Šiandien antradienį savo sekmadienį driftų treniruoti greičiau, ne. Fuf. Čia kontaktas su Ignu buvo. Ratas į ratą. Reikės tą padangą permontuoti galą. Čia kontaktas buvo su Oskaru. Jo dažų ir lyverio pilna ant mano ratų. Kas ten? Kitoj pusėj dar kažkas buvo. Šitoj pusėj geltoni dažai Martino bamperio kažkurį tai pervažiau, man atrodo, galinį. Biški valos šitie dalykai. Tikiuosi biški pasipoliruos kabutėse. Ratas šitas irgi va gavęs po kontakto su Martynu. Šitas ratas irgi gavo. Man atrodo, su Martynu irgi buvo. Nubrūžinta viskas, byra dažai. Šitas ratas buvo kontakte su Oskaru, man atrodo. Na, žodžiu. Viskas nubrūžinta. Vienas rimčiausių varžybų šitai mašinai damage'o prasme. Nu, bet veikia jinai aфиgenai. Jokių problemų, jokių varbūstų. Žodžiu, vairavęs aфиgenai, kybo aфиgenai, padangas aфиgenas, viskas buvo žiauri cool, tik tai, aišku, pats biškį susideginau, kad iškritau top 16, sveikinimu Oskarui. Bet reikia dabar per ateinančias 3 dienas prikelti ją kažkaip, kažkokį tai būdų ištiesinti šitos laikiklius. Visus lanžeronus, lempą kažką sugalvot. Nu. Veiklos eilinį kartą, dafiga. Gera bankė buvo. Gera, bet pataisama. Pataisama. Paulius klausė, noriu lėkti už 20 minučių lėkiau. Kuleris, va taip atrodo, visas kaip skarbonkė atsidarė. Čia turbūt kuris nebus įkirstas, nes čia viskas iš body kito, iš stiklo audinio sulindo. Bet čia bažbaras linkęs sulaužė šitą vietą. Alkūnė. Skilo per sulinkus per siūlę. Mėginau su kelpšos stygų suvirinti ant lauko, bet neturėjo prisado, tai su aliumininė knėdė mėginau pripildyti, bet nesigavo. Čia biški vyga patiesino. Na, bet su šituo silikonu važiavau iš Laurino pasiskolinęs, ačiū. Buvo dikyto vienos dalies, tik tai nėra. Palikau muletose. Mane evakuodami hebra įsimetė į bagažinę, pamiršau pasimti šių.
Lampai šakės. Kas dar? Daugiau? Iš tokių damage'o kaip ir viskas. Ai, nu, maž baras dar. Bet jisai atliko visą savo darbą, ką turėjo padaryti. Apžiūrinėjom damage'ą. Čia šitoj vietoj matosi, kad ratlankis padanga buvo į šakę atsirėmęs. Tuo metu per bankę, kai vairo traukė linko. Šajas atrodo tiesus. Šitas atsipalaidavęs tik tai. Tas sutvirtinimo kolor. Vairo traukė buvo linkus. Bet jie tada karo lauko sąlygom ištiesino. Šitą pusę lyg ir neturi nieko rimto, ten lengvas bankės buvo. Ten šiandien breketai atrodo tiesus. Landžeronai irgi neatrodo pasukti. Viskas kaip ir ok, tai esminės vietos ok. Važiuoklį reikia išsirdyti, pasižiūrėti viską. Ar tikrai ten viskas ok? Manau, kad bus ok, bet tiesiog, kad būtų saugiau ir paprasčiau, reikės pasižiūrėti visus šituos pirštus. Koilas ar linkis viršu ar nelinkis. Nu, žodžiu, pasinspektim. Ir vienas toksai bjaurus dalykas mano gražioji duslė užlinko. Šitą vietą buvau kažkada jau tiesinęs. Ištiesinau, dar kart šoviau, dar kart slankščiau, nu. Nu, nieko. Vėliukas biškį padės ištiesinti. Bagažinė tik tai bijau atsidaryti, pasižiūrėti, kiek ten yra linkę. Bet spėjo šitas landžeronas, gal bus tiesus. Neturėtų būti labai, gal tik tai skarda nuėjus, kad užspaudė bagažinę. Nu ir smagus dalykas, tiek gumos turėt. Vienas iš pirmųjų kartų, kai jau tiek priputojo, kad galima rankom lupti. Vesleik pasiteisino. Daug geriau negu paprastus gatvinės gumos. Nuo donoro nuėmėm šituos du laikiklius interkuleriui. Bet čia yra tiesus telikas, kaip ir. Tai gal gausis per spotveldus nugręžti tiesiog į visą, bet aišku nusmeliavus, tai iš jo nieko neliks, tai nebent dažyti tokį, kokis dabar yra. Bet nesu tikras, ar aš tada gal jau labiau apsimoka vamzdelinį priekį pasidaryti, o ne šitą priekį mėginti perviriant arba natį tampinti. Viskas į laiką atsirėmė. Sekmanį turi važiuoti mašiną, tai nuvažiuos bet kokiu atveju. Važiuoklį tik reikia padaryti. Bet dėl pačio priekio, tai šitą priekio nuo donoro, tai aš tikrai neišmėsiu. Mak. Dan. Ir šakės išeina. Koilus reikės dar šiam. Šitas akivaizdžiai linkis, matai? Čia yra iš vairuotojo pusės. Nu, tai planas suks šitą. Nu, ir jos vienas kitus sudėjus. Čiup. O matai šajas, kaip žeminojas šitą vietą buvo. Iš važiuoklės, tai šitas tiesus, atrodo, galvos vos linkęs labai nedaug. Šitas tiesus, šitos pusės tiesus ten šino pusėj. Šitas vairuotojo, ne, čia keleivio pusės ratas, kur buvo kontaktas, nebepamenu net su ko.
Gal biški ir yra linkęs. Čia iš tos vietos, kuris subframe atstatus. Nu, bet ant tiek nedaug, kad realiai įtakos nėra suvedimo padarius. Išsigaudys viskas. Tik tai vienas iš tos buvo linkęs, bet ir čia yra vairuotojo pusės senasis. Tai senas pėras eina atgal į mašiną. Daugiau viskas atrodo ok. Važiuoklė visą peržiūrėta. Keliauja atgal į kebulą. Viskas išardyta priekį eilinį kartą. Važiuoti reikia už 3 dienų. Reikėjo išsimti radiatorių. Pagaminti naujus laikiklius. Spalo fenų. Zateškiams. Šitas metalinis dangtelis iš Kyvo gavo lengvą bankę. Manau, kol jisai veikia, tol nerdysiu jo. Viskas atrodo kaip ir ok. Miškis skleidžia garsą besisukdamas. Bet kad pakeista feno dabar vėl ardyt, kol jisai veikia, tai nenoriu. Žodžiu. Vienas iš labiausiai mane erzinčių dalykų po viso šito krešo, tai užlenktas duslės vamžio galas. Jau neapsikentęs biškis su plaktuku patiesinau. Bet iš Juliaus pasiskolinau tokį daiktą. Čia ekspanderis vamžio. Įsikiša į vidų vamžio. Ir su puška. Išsiplečia. Ir plečia vamzdį. Reikia tik tai tos gumos nesplešit. Nu, aišku, dar reikės su plaktuku gerai padirbėti prie jo. Bet forma atgauna. Atgauna savo formą. Praktiškai tiesų. 99%. Aišku, yra tai, kad iškastas gabalas vamžio. Na, bet grįžta ant galo valumai. O čia paskui kada nors. Vėlinį kartą reikia gaminti alkūnę. Nauja alkūnė vietoje senosios, kuri čia buvo trūkus. Sulankstyta ir nebeapsimokas prikilinėti. Tai ačiū Juliui. Silikonai. Reikia sudėti šituos radiatorius breketus atgal. Interkuleris. Vamžiai, silikonai nauja. Interkuleris iš Valdšopo. Ačiū Tomui dar kartą. Viskas grįžta į savo vietas. Silikonai. Chamutai. Reikia keletą šitų vasavaržų pakeisti, nes verbankė nukentėjo, bet turiu dar biškį atsarginį. Dabar galo suvedimas. Užsidėjom tau pleitus. Didesnis skaičius yra 1, 8, 2, 4. O priekyje yra 1, 8, 1, 2. 12. 12 mama atauino. Tai gerai. Galas ok. Priekyje suvedimas. Priekyje 1, 9, 6, 3. O čia 1, 9, 4, 3. 20. Blagai. Biškį pakaragavom. Reikia pavažinėti su mašinu atgal. Ok. Pažiūrėk vairą. Ar jisai...
tiesiai, žodžiu. Jo. Plakštelės atgal. Priekyje 1957. 1957. Gale 195 lygiai. 7 mm tauta. Tai super. Tiek ir tai reikia. Ko. Treniruotę pasiruošęs. Padangas, domkratas, suktukas, vandens biškį. Šį kartą prašiau atrodo biškį priekis. Thank you.
į kur? Aš tai gal, aš jau tau pagal... Ai. Mane duris? Oi, blėt. Nu ką. Blėt, o bambyti į kur? Nieko, viskas gerai. O į kur tu? Žopai ką. Kur? Uf. Tai man reikia, žinai ką, vairą į kairę ir išvažiuot. Tavo? Oi. Ačiū. Ble. Tai, pala, aš pamėginsiu. Palaikyk šalmą mano.